Labadiena, mėlyje. Labadiena. Muzikos mokytojai, atlikėjai ir visi muzikos mylėtojai, būkit pasveikinti su pasaulyne muzikos diena. Viva la muzika! Te gyvoja muzika! Plojam, te gyvoja! Ar skamba muzika jūsų širdyse? Ar skamba? Skamba! Skamba! Kaip šaunu!
Ponia Geleiva, jums meilė muzika. Što tebe, для тебя музыка? Kas to muzika yra? Muzika – это отдельный мир искусства. Taip. Jums. Tai mano gyvenimas. Gyvenimas. Nina, jums? Nu, taip pat. Ir jūsų gyvenimas. Kas tau yra muzika? Što для тебя muzika? Это искусство. Это искусство. А вам? Жизнь. Жизнь. А kas tau muzika? Это сказка. Это сказка. А jums? Gera nuotaika. Gera. O kas muzika? Счастье. Счастье. А kas tau muzika? Kas tau muzika? Ką tu čia dar? Pasakyk lietuviškai. Iškūstų vaistukas. Tikrai? O ne pramoka. O kam yra pramoka? O tau kas? Pasaulis. Tau pasaulis. O kas tau? Što dė tebe muzika? Geras nuotaikas. Geras nuotaikas. Gerai. O jums mokytoja, kas jums? Taip pat. Geras nuotaikas. O jums? Muzika yra viskas. O kas jums muzika? Što dė vas muzika? Vdachnavenė. Vdachnavenė. O žinot ką? Kas man yra muzika? Gerai pasakysiu. Man tai yra mano jausmų išraiška. Aš išreiškiu save. Per muziką galim išreikšti save, galima išreikšti mūsų patį gyvenimą, pasaulyje, aplinką mūsų. Ačiū, ačiū visiems pianistams, su švente! Дамгос!
rudenį mes susitinkame šventėje Rudens maratonas, kuris skirta tarptautiniai muzikos dienai. Šiemet mes jas skirstime Lietuvos ir Europos jaunimo metams. Pašokime kartu su jais dainelę gimtadienis, o skirsime šią dainą Visagino kūrybos ir menų akademijai, kuri šiemet švenčia antrąjį gimtadienį. Pradedam! Tikriausiai jūs irgi labai talentingi kūrybingi. Kviečiame tapti mūsų bendruomenės nariais. Auksinis ruduo bus kupinas puikios nuotaikos ir smagių renginių. Iki susitikimo! Ačiū.